sveiki bičiuliai, ir pagalvojau, šiandien reikia gal padaryti video apie kūno prasitampimą. Gavau taip pat užklausų, o aš kadangi nuo 9 metų iki 20 ar 21 sportavau karate, tai prasitampimai, viso kūno prasitampimai buvo vienas bazinių pratimų tiek prieš treniruotę, tiek po treniruotės. Tik tais kažkaip prasitampimas žmonėm asocijuojasi visą laiką su kojom, kaip mes aukštai iškeliam kojas, ar mes padarom špagatą, ar mes padarom virvutę, bet tas yra pakankamai labai klaidinga sudaryta visuomenės nuomonė apie tai, nes prasitampimas tai nėra tik tais kojos, tai yra nuo pat smegenų, nuo pat kamieno iki pat pėdų principė, tai visas kūnas yra raumenys ant mūsų kaulų ir todėl jie visi spazmuojasi. Mes gyvenime labai darom daug pasyvių dalykų, tai vieni mes vairuojam, kiti daug sėdim prie kompiuterio, daug sėdim prie telefono, kiti daug mina dviratį, kiti daug plaukia ir panašiai. Individualiai kiekvienas žmogus turi labai daug kažkokios pasyvios kasdieninės veiklos, kur mes darom metai iš metų tą patį. Tai gaunasi, kad mūsų pozicija kažkokia kūno visą laiką spazmuojasi, raumenys traukiasi. Apskritai raumenys yra linkę trauktis ir po to mes visi tokie daromės po truputį medžiais. Kai daromės medžiais ir mes norim kažką padaryti plastiškiau, tada prasideda visokie patempimai ir panašiai. Mūsų sausgyslės raiščiai kietėja po biškį ir mes to neapsiemam. Mes neapsiemam ištampyti mūsų raumenų, mūsų visos struktūros ir pabandysiu parodyti tai, ką aš darydavau 11 metų. 11 metų prieš ir po karate treniruočių. Labai gerai, jeigu turėsite su savimi kažką tokio panašaus, nes bus pora tempimų ant žemės. Jeigu neturėsit, nu, irgi nieko blogo. Vietame, kad kiekvienas tempimas rekomenduotina prieš treniruotę apie 10-15 sekundžių. Po treniruotės tai turėtų būti iki 20 sekundžių. Tai visą laiką mes pradėdavom bent asmeniškai treniruotėse nuo kaklo iki pat blauzdų. Na, pėdos raumenų labai neištreniruosi. Tai koks yra dabar pradžiai pirmieji du pratimai kaklo šonus. Šitas pratimas žemyn, dažniausiai daugiau traumuojantis negu pagelbėjantis. Tai tokio pratimo nelabai reikėtų daryti. Geriau yra pusiau kampu iš šonų 45 irgi palaikot po 10-15 sekundžių. Tai gaunasi kaklui 4 pratimai. 2 iš šonus ir 2 kampu. Ir tada visą laiką einate žemyn. Nepradėkite pradžiai nuo virvutės, po to kaklas. Patogiausia, kai išmokstate nuo viršaus save pratempinėti. Tada eina žemyn. Rankos, tai čia turbūt daugelis mokykloje tą darė. Čia labiau rankos, pečiai įsijungia. Tada tricepsas, irgi po vieną. Dar galite šitą daryti, irgi įprastas mokykloje. Tai prasitampo ir dilbis, ir bicepsas. Tai gaunasi 6 pratimai rankom. Kol dar stovite, kol dar neatsigulėt ant žemės daryti kitų tempimo pratimo, tai įprastas šitas yra ištempimas šono ir tuo pačiu rankos, koja sugrįžiuoti ir irgi 10-15 sekundžių. Kiti net žmonės sako, kad po geros prasitampimo treniruotės jaučiasi apskritai kaip po normalios treniruotės. Ir praėję kaklą, rankas, mes prieiname prie dar žemesnės raumenų struktūros, tai yra krūtinė. Ir krūtinė visą laiką asocijuojasi su taisyklingu vaikščiojimu, pozicija ir krūtinės raumenys, sakyčiau, labai svarbus yra ties mūsų laikysena, išvaizda ir krūtinės raumenys yra linkę labai greitai trauktis. Jie net greičiausiai traukiantys raumenys, susitraukiantys raumenys iš visų mūsų raumenų grupių. Todėl kiekvieni mūsų minkimai, telefonų, sėdėjimai prie kompiuterio, dviračio minimas, visa tai mūsų trumpina krūtinės lastą ir mes galiausiai gaunasi, kad labiau susikūprinę vaikštom. Mums reikėtų tai vaikščioti. Tai ką tai reiškia, tai kad reikia labai kuo maksimaliau stengtis tampyti krūtinę ir stengtis dažniau tampyti.
kodėl sakoma tampyti 10-15 sekundžių. Sakoma, kad 20 sekundžių ir toliau jau nėra jokios prasmės, ar ten sėdėsite minutę ar 5 minutės. Geriau kiekvieną dieną po 20 sekundžių, negu vieną kartą per savaitę po minutę. Tai krūtinė yra standartiniai 3, aš bent 3 naudoju tempimo pratimus. 90 laipsnių per alkūnę ir bet kokį kietą paviršių, tai sienos, vamzdį, dar kažką, ką galite praplėšti krūtinę. Paprastai stovite ir sukatės. Ir tada jūste jau čia nais tempimą. Kitas labai svarbus, kiti du labai svarbus pratimai, tai ištiesti ranką ir tada vėl tokia pati amplitudė, bet biški kitas kampas ir kitai plėšiasi raumenis. Ir taip pat tiesiog žemyn ranką nuleidžiate. Vėl iš kitos pusės, iš kito rakurso plėšiasi raumenis. Principiai šitie trys pratimai yra top of the top. Devym viršus apačia. Vienai pusiai krūtinės ir tas pats kitai. Tai žinokit, iš kart pasijusit, kad toksai biškiai tiesesnis vaikštai. Tai šitas labai svarbus pratimas. Na ir tuo pačiu jums reikėtų jau fiziškai su kažkokiais hanteliukais ar svoriais dirbti ir stiprinti nugarą. Nes nugaros raumenys tada stiprėja ir jie atlošia jūsų krūtinę. Tai čia tiek iš krūtinės pusės. Gerai, paliekam vartus ir grįžtam prie kilimėlio. Praėjom kaklą, rankas, krūtinę. Dabar eisim prie žemesnių dalių. Gerai, galite įsipatoginti, čionais dar to kilimėlio tiek baisiai nereikia, bet gerai, tai sėdint yra šiaip žiauriai daug tempimo pratimų, visok mikro, ir bet standartiniai tai eina tie patys pasilenkimai. Nesistengti lenkti kelienių, geriau tiesiom, bet jau kiek išeina, tiek išeina, po truputį, po lengva. Jeigu išeina pasiekti kojų pirštus, labai gerai, jeigu dar daugiau, dar geriau. Prasitempia tiek kojos, tiek nugaros apačia. Taip pat 10-15 sekundžių. Nusistatykit savo ribą, kiek norite sekundžių, mintyse skaičiuokit, suskaičiuojate 12-13, keičit. Kitas, turbūt vienas mano mėgstamiausių pratimų, tai viena koja šone ir alkūnė ir prasisukat. O. Dažniausiai sutraška stuburas, tai iš stuburo gerai, viškiai jį prajudinat, tuo pačiu ištempiat kojos šoną ir nugarą. Žodžiu, šitas kombo yra pratimas, tai galite net ir daugiau sekundžių pabūti, tiesiog pasimėgauti. Ir taip pat kaklas irgi labai svarbu, kad stengtumėte žiūrėti kuo kairiau, kuo labiau susisukti. Ir atvirkščiai. Čia ir kojų šonas, ir sėdmenis prasitempia, žodžiu, bombinis pratimas. Na ir kadangi jau įtraukiam nugarą, tai nugarai irgi šitas yra vienas tipiškiausių, kiek išeina atsiklaupti. Ant žemės dažniausiai tai būna skausminga, todėl turėkit kažką minkšto ir lenkitės į priekį. Nesistenkite kelti užpakalio kuo aukščiau, nes tada gaunasi efektyvumas mažesnis. Susėskit maksimaliai kiek galit ir tada po truputį tieskit į priekį. Tai labai gerai ir kojas prasitempia ir tuo pačiu nugarą. Tai va, principė, kaklui viršutinį kūno dalį pakankamai daug yra tempimų, bet va, nugarai yra tikrai sudėtinga ištempti, nes jinai tokia pas mus labiau tik ta pačia prasitampa, bet viršutinė dalį yra gan sudėtinga ištempti. Tai labai gerai ir ant turniko pakabėti tiesiog atsipalaidavus. Tai dabar grįžtant prie kojų, standartinis irgi karate visą laiką buvo būtinas taip prasitempti po 10 sekundžių, kad kuo galėtum aukščiau koją iškelti. Tada dar toksai užlaužimas, dubenį į priekį, kelienis į šoną, irgi 10-15 sekundžių. Čia tuo pačiu dar jūsų liksvara. Jeigu sunku užstovėti, tai kažką įsikipkit, tai čia nesiskaitysis čytinimas, čia jau jūsų liksvara, ant kiek jūs esate pasikaustis ant šito reikalo. Bet va būtent va šitie pratimai, kojų tempimo pratimai pakankamai man gerai atstatė mano biškį suvarytą kelienį, girtnelę, nes po kelionės dviračių, po 13 tūkstančių kilometrų mano leškos tiesiog net to žodžio prasme labai užsispazmavo, raumenys sutrumpėjo, sukietėjo ir bet kokie masažai buvo žiauriai skausmingi, tai
O būtent va, šitie visi prasitempimai, basic atrodo prasitempimai, kiekvieną dieną po du kartus man visą raumenį ištampė, atpalaidavo ir jau vėl normaliai kojas jaučiu. Šitą turbūt irgi atsimenat mokykloje pratimą, bet kas labai dažnai darydavo klaidą, kad čia tokia kaip bodači stovėsina, karate vadinasi, vieną koją truputį prilenktą, kitą tiesiai, kad kiti žmonės tiesiog spausdavo su rankom savo kelią ir bandyjo taip daugiau išplėšti, bet taip tiesiog tik traumuojate koją. Tai galite ir be rankų tą daryti, bet rekomenduotina tiesiog su pirštais paimat už kojų pirštų ir truputį taip palaužiat, bet jokio spaudimo į kelienis, nes tiesiog sutraumuosite labiau negu bus naudos. Jeigu norite paspausti geriau truputį aukščiau arba žemiau, tiesiog geriau daugiau pasilenkti arba už pirštų paimti, bet nespauskite kelienį. Na, taip pat pamiršau parodyti, pasakyti. Matosi, nesimato. Dėl nugaros apačios, kas nori daugiau pratampyti nugarą, tai galite ne tik tiesiai siekti, bet po to pakeisti kampą į kairę, truputį kairiau einate ir po to į dešinę. Tai daugiau šonai prasitampys. Tai čia irgi toksai niuansas, bet suveikia šiaip neblogai. Taip pat kojom dar yra labai efektyvu šitie pratimai. Ir be šito dar yra svarbu labai iškelt koją. Stenkitės maksimaliai ištempti, bet nelenkite. Jeigu ištempėt, bet neišeina tiek aukštai iškelti, o išeina tik tais tiek iškelti, tai taip ir darykite. Tiesiog po truputį kelkite, svarbu, kad čia būtų išsitempę. Maksimaliai tempkit koją. Tada kiek išeina, tiek pakelkite. Na, čia turbūt galima pritaikyti kiekvienai sporto šakai. Na ir galiausiai prieinam prie virvutės, prie kojų. Tai, kad virvutė įsės tikrai kai kuriems reikia savaitės, kitiems reikia mėnesio, kitiems reikia 2 metų ir mėnesio. Tai kiekvienam skirtingai, bet esmė tame, kuo vėliau jūs pradeda tampytis, kuo, čia kalbu apie amžių, kuo esate jūs vyresnis, to jūsų sausgyslės yra labiau susitraukusios, labiau sukietėjusios ir jas sunkiau ištampyti. Todėl pasižiūrėkit, visi gimnastai dažniausiai būna lankščiausi vaikai, jauni ir dar plus maži žmonės. Kuo aukštesnis ir vyresnis, tuo dažniausiai būna sudėtinga pasiekti gerų rezultatų. Bet nesakau, kad neįmanoma. Čia vis esmė ir klausimas, kaip dažnai ir kiek ilgai tampysitės, kol pasieksite rezultatą. Manau, kiekvienas žmogus gali įsėsti į vandamo špagatą, bet sakau, tai vienam žmogui gali užtrukti mėnesio laiko treniruočio, o kitam žmogui gali užtrukti 5 metus. Bet jeigu pastovi tą darysit, tai tikrai pasieksit. Tai iš karto virvutę gal net nesėskit, pradžiai tiesiog kojas praskieskit, galit šonu pasilankstyti irgi po 10-15 sekundžių, kiekvieną pusę. Į priekį, šitas labai svarbus pratimas, į priekį pasilankstyti. Na ir tada galite po truputį eiti jau į virvutės poziciją. Aš jau virvutės ilgai nepadarau, bet labai efektyvu yra truputį nespirokliuoti, bet tiesiog lietai pasisukinėti. Štai tampimas į pratimuose spirokliavimas dažniau kenkia negu padeda. Tai nesistenkit spirokliuoti, tiesiog iš lieto tempkite. Kai jau siekit tą ribą, sustokite. Na ir špagatas. Kiek išeina, tiek išeina. Šitie tampimaisi dažniausiai būna patys skausmingiausi. Bet vis tiek turite atskaičiuoti 10-15 sekundžių ir tada tik pakeisti pozą. O, figo. Žiūrėkit, tas žmogus va, prasitampęs. Figo! Mėgsim kartu, ne? Jo. Yra, sakau, visokiausių pratimų, bet šitie turbūt basic ir efektyviausi. Stabiliai darykite kiekvieną dieną prieš ir po treniruočių ir kada nors tikrai sėsti iš pagatą virvutę. Aš pats, kai buvau karatistas, tai mums visą laiką buvo aktualu, kaip aukštai iškelti koją ir tas mūsų tamprumas, lankstumas visą laiką buvo vienas iš tų pamatinių dalykų karate sporte. Tai logiška, kad nemažai akcentuodavome kojas, bet kaip ir sakau, kiekvienas raumuo svarbus
kiekvienam raumeniui skirkite vienodą prasitampimo laiką. Neduokite kažkokių prioritetų, kad kojoms tampote minutę, o rankos 5 sekundės. Ne. Visiems vienodai. Nusistatykite savo patogų laiką ir darykite. Tai va, šitie visi prasitampimai efektyvu ne tik žmonėms, kurie šiaip va profilaktiškai nori, bet taip pat ir visiems, kurie turėjo traumas, kurie sportuoja, turi kažkokį fizinį aktyvumą ir tas veikia. Veikia iš gerosios pusės, jūs pratampot raumenis, sausgyslės raiščius ir gaunasi mažiau traumų, esate lankstesni. Ir kas svarbiausia, tai padeda gydyti traumas, išsikapstyti iš traumų. Tai va, tiek jums reportažui šiandien. Geros dienos, tikiuosi pagelbėjau, kam reikėjo, ir iki rytojaus.